Sveiki žiūrovai. O jeigu kartais esate nesveiki, tai dar geriau, nes dabar laikas laidai klausykite daktaro. Mūsų laida geriausia nuotolinė konsultacija su gydytoju, nes čia bent jau jūs daktarą matote. O pas mus juk daktaras ne bet koks, o pats daktaras Imunikauskas. Na, o dabar paplokime mano asistentei Rūteliai. Aš Rimantė. Tu manai, kad žiūrovams yra koks nors skirtumas? Panašu, kad ne. Tai dabar paskaitysiu mūsų žiūrovės Danguolės Jankauskienės iš Aukštaičių Naumiesčio laišką. Daktare, esu ūkininkė, pensininkė. Visai neseniai pastebėjau, kad man padidėjo išmoka. Kas tai galėtų būti? Ar tai pavojinga? Iškart skubu nuraminti, kad išmokų padidėjimas nėra pavojingas. Na, o nebent esate sodros biudžetas, tai tada tie padidėjimai jums tikrai ne į naudą. Tai dėl padidėjusios išmokos išsigasti nereikia? Tikrai ne. Nereikia nei išsigasti, nei nuliūsti, nei džiugauti. Labai dažnai išmokos padidėjimas yra natūralus dalykas. Nu, prie jo priprantama per kelis mėnesius. Išmoka padidėja, jūs nustembate, o po 3 mėnesių prie to padidėjimo priprantate ir net nebejaučiate. O nuo ko padidėja išmokos? Priežasčių gali būti labai daug. Kartais tai tiesiog sezoninis dalykas. Prieš rinkimus tai labai dažnai atsitinka. Nu, dažniausiai didesnė išmoka būna vienkartinė. Rinkimai praeina ir kita išmoka jau vėl grįžta į normalų dydį. O jei išmoka auga nuolat? Taip nebūna. Mokslinėje literatūroje nėra užfiksuotas toks atvejis, kad išmokos didėtų nuolat. Vis tiek ateina toks momentas, kada išmokos yra sumažinamos. O tai pavojinga, ta prasme, tas sumažinimas? Dažniausiai ne. Tik baisiai nemalonu. Beje, yra pastebėta įdomi tendencija. Išmoka dažniausiai auga tiems, kurie užsiima žemės ūkiu. Nu, nėra tiksliai žinoma, kodėl. Gal dėl to, kad šie žmonės daugiausiai būna griname ore, gal tai virškinimo sistemos arba Europos Sąjungos vidinės veiklos rezultatas. Nu, bet čia tik hipotezės. Ar yra patarimų, ką daryti tiems, kurių išmoka padidėjo? Jeigu padidėjo nedaug, arba žinote, kad tai vienkartinis padidėjimas, tai nedarykite nieko. Nu, pasimėgaukite, jeigu galima tai pasakyti. Kaip minėjau, padidėjimai vis tiek baigėsi. Bet jei padidėjimas tikrai didelis, tai gali sukelti šiokių tokių nepatogumų. Kokių? O labai padidėjusi išmoka gali trūkti kaip votis ir išsilieti visuomenės nepasitenkinimas. Tai nėra malonus dalykas. Tai žmonės gali gėdytis padidėjusios išmokos? Taip, prieš kitus nepatogu, diskomfortas. Tai tokiu atveju aš siūlyčiau padidėjusią išmoką pridengti, taip sakant, laikyti šešėlyje. Išmoka laikyti šešėlyje? O jei kenkia saulės šviesa? Labiau kenkia nušvietimą žiniasklaidoje. Nu, aišku, pas mus išmokos yra tokios dažnos, kad nebetrukdo nei tiems, kurie jas gauna, nei tiems, kurie žino, kad gauna kiti. Išmoka yra kaip spuogai. Spausti nebūtina, bet galima patepti. Tai tiek šiandien apie išmokas, nebent daktaras norėtų kažką savo patarimais dar pridėti. Mano patarimai ne išmokos, lengvai nesišvaistoma. Taigi būkite ir likite sveiki. Čia buvo klausykite daktaro. Ačiū. Aš galvoju, o jeigu reiktų rinktis vieną kūno vietą, kurią padidinti, ką padidintumėt? Suprantat, čia yra labai individualus dalykas. Aš apie jūs klausiu. Aš apie save. Apie profesorių. Gal padidinčiau? Ego jau kaip ir. Skrandį tada.